Degantys vairuotojai ir skęstantys automobiliai. Ten, kur sprogsta, dega, krenta, tai yra visi kaskadininkai. Aš buvau įsodinta į tą mašiną po vandeniu. Šarvuotos mašinos variklio pakeitimas kosminiu greičiu. Jau įgudusi įgula, plius minus iki 30 minučių. Užimam šalinimo pozicijas, iš jų atliekame šūvius ir kuo skubiau pasišaliname. Šuoliai didžiausius aukščius, surežisuotos siaubingos avarijos, degantys ir iš automobilio šokantys vairuotojai. Visa tai kaskadininkų darbas, o triukai ir jų pavojingumas realiame gyvenime ir kine skiriasi. Kuo ypatinga kaskadininkų veikla? Kaip visa tai atrodo iš arti? Kaip apgaunama žiūrovas, kuomet kino filme mato degantį ar automobilyje skęstantį kaskadininką? Pasidomėkime, kaip kaskadininkai pasiruošia sudėtingiems triukams su automobiliais ir motociklais. Lenktynininkas ir kaskadininkas Renaldas Šeinauskas demonstruoja automobilį, kuriuo ruošiasi peršukti upelį Paluknyje, šalia Vilniaus. Kaskadininkas pasitelkdamas trampliną sieks pakilti virš upelio į daugiau nei 25 metrų aukštį. Kaskadininkas neslepia, kad net ir atlikus visus namų darbus rizikų daug. Bandysim paskraidyti su ralio automobiliais, bandysim pagerinti šuolio į tolį su ralio automobiliu. Tokį rekordą. Iš tikrųjų, bandysiu pagerinti jau savo turimą rekordą. Aš jau turiu 5 Lietuvos rekordus ir vienas jų yra šuolis į tolį su ralio automobiliu. Peršok upelį. Na, dėl ko upelį? Dėl to, kad aš neturėsiu plano B. Jeigu jau nedašoku, tai jau jaučiu skaudės. Tiek man, tiek automobiliui. Net ir visus namų darbus padarius, visus įmanomus, visada bus rizika šokant per upelį. Kur didžiausia rizika? Kaip ir lėktuvas, turi vieną sekundę pakylant. Ar išjungt variklį, ar jungt, tai pas mane bus rizika didžiausia ta, kad aš, kol aš pasieksiu tą greitį, reikiamą greitį iki rampos, ir va tuo va, momentu jau prie pat rampos, jeigu druk, tarkim, motoras, bah, ir sproga. Ir aš jau nuspaudus stabdžius nebesustoju iki tramplino, reiškia mane vis tiek kelia, arba aš tiesiog į upelį, arba mane kelia ir aš į upelį. Tai va šita va sekundės dalis, nu, bus pati svarbiausia. Renaldas Šeinauskas sako, kad pasiruošimas ir kiekvienos, net ir smulkiausios detalės apskaičiavimas čia labai svarbus. Lenktynininkas ir kaskadininkas sako, kad bene svarbiausių įrankių čia tampa iš pagrindų perdarytas automobilis. Mes tą automobilį specialiai ruošiam, mes darėm, dėjom 4 cilindrų variklį, prie jo montavom turbiną. Tam netgi netaip paprastai tą turbiną montavom, apskritai benzininis variklis jis yra pavirtęs ir mum netelpa turbina, tai mes tą variklį pastatinom, stumėm maksimaliai atgal į galą, tam kad tilptų šalia turbina ir kuo mažiau būtų svorio ant priekinės dalies. Mes visus radiatorius, viską sustumėm maksimaliai atgal, tai prieki yra daugiau erdvės. Ir visas tas dalykas buvo darytas specialiai tam, kad automobilis būtų 50-50 išsvertas. Ir jisai, kad jis neturėtų tos tendencijos kristi ant nosies, tai čia irgi labai, čia gal taip lengva papasakot, bet kai reikėjo konstruoti, tai ne vieną naktis buvo praleista prie to automobilio, konstruojant, skaičiuojant, išsveriant ir tą padarant. Kaskadininkas Jurijus Risnovskis pirmasis pasaulyje 2001 metais atliko mirties kilpą automobiliu Vilniuje, Žalgirio stadione. Praėjus daugybei metų jis su malonumu prisimena kaskadininko veiklą. Tiesa, pavojų ir adrenalino atliekant triukus ekstremalui netrūko. Tokių įvykių buvo labai daug. Vieną kartą nukrytom ir prakryto benzobakas, vos nesusprogo. Nu, tiesiog pasisekė, kad benzinas išsipylė, aš vidu į sferos. Bakas prasipradurtas, benzinas bėga, man išlipti reikia vis tiek laiko, ten visur viskas prisukama, kadangi mašina vidu, reikia viską užtvirtinti. Tai aišku, gerai buvo apskaičiuota viskas, kad nu, evakuacija ten 30 sekundžių buvo. Kaskadininkas, kai Kaune nukryto, lyg tai 15 metais, pasirodėme, jau čia buvo gyvimas, ir Guinness'o net rekordą registravom tada Kaune per Bike Millennium Show. Nukryto iš pat mirties taško. Ne vieno sulaužimo. Nu, tai vat, ko skiriasi, pavyzdžiui, sportininkas motokrosininkas, jis irgi ekstremalas ir kaskadininkas. Kaskadininkas krentant žino, kaip pasielgti su kūnu, jis vis tiek nu, kažkaip kitaip valdo savo kūną. Jis krenta 100 kartų savo gyvenimą ir jam nieko.
Kino filmuose kaskadininkų darbas nėra toks jau nepavojingas. O apie tai, ko gero, labiausiai išmano profesionalus kaskadininkas Tomas Ereminas, vaidinęs daugybėje Holivudo filmų su tokiomis žvaigždėmis kaip Bredas Pitas ar Johnny Deppas, filmavęsis pasaulinio lygio filmuose. Tomas Ereminas pasakoja, jog kaskadininko užduotis nelengvos, o triukai, kuriuos turi atlikti, reikalauja nemenko pasiruošimo ir drąsos. Kai visi mane klausia, kaip kine, sako, kur galima tave pamatyti, aš sakau, niekur. Kodėl? Aš sakau, todėl, kad aš esu geras kaskadininkas. Tai geras kaskadininkas yra tas, kurį labai yra sunku pamatyti kine, kad jis atlieka triukus. Pavyzdžiui, sakykime, jeigu aš dubliuoju kažkokį aktorių ir aš atlieku triukus taip, kad manęs negalima atpažinti ir aktorius atrodo gerai kine, aš skaitau, kad man darbas yra atliktas gerai. Bet jeigu taip imti paprastai ir aiškiai, tai ten, kur sproksta, dega, krenta, griūna. Be abejo, tai yra visi kaskadininkai, visur yra kaskadininkai. Jeigu tai yra atlieka, netgi atrodo aktorius, bet dažniausiai tai yra kaskadininkas dubleris. Tomas Ereminas sako, kad bene svarbiausių kaskadininko įrankių tampa jo fizinis pasiruošimas ir gebėjimas prisitaikyti prie skirtingų vaidmenų. Be abejo, fizinis pasiruošimas yra turbūt vienas iš pagrindinių dalykų, nes, sakykime, mūsų darbe yra pakankamai daug fizinio kontakto. Tai fizinis pasiruošimas turbūt yra vienas iš didžiausių. O paskui jau kitos savybės. Mūsų komandoje mes esame atėję turbūt dauguma visi iš skirtingų sportų. Vieni iš rytų kovos menų, kiti buvę arklininkai, kiti buvę dar kažkokie sportininkai. Aš manau, kad bendras fizinis pasiruošimas jau yra gerai. Toliau, kai sakau, pasiruošimo eigoje, kai tu jau dirbi kaskadininku, tu jau bandai daryti kitus triukus, pavyzdžiui, mokaisi jo ant arklio, mokaisi muštis, mokaisi atlikinėti gimnastinius, akrobatinius pratimus. Jau eigoje tu vėl tavo, sakykime, fizika keičiasi, fiziniai pratimai. Kiekvienam filmui vyksta vis kitas pasiruošimas. Ko gero, retas filmas apsieina be avarijų ir sprogusių automobilių, juokauja kaskadininkas Saulius Janavičius. Dažniausiai tai, kai būna tas vadinimas precision driving, gal ne dažniausiai, bet gana dažnai, tai kada reikia labai tiksliai pravažiuoti tam tikrą atstumą arba pasidaryti susimuliuotą avarinės situacijas. Nu, ten jeigu jau rimtesni triukai, tai, sakysim, tada jau tie vadinami susidaužimai, kontaktiniai, kuri būna, arba net jeigu jau ten jau rimčiau dar, tai būna ir mašinos svartimai. Aktorė Gabija Siurbytė pasakoja, kaip dažnai apgaunamas žiūrovas, kai mato sprogstantį besiverčiantį automobilį ir jame sėdinti vairuotoją. Yra mašina. Ir mes kadre matome, kaip sėdi vairuotojas ir keleivė. Ir jie tarpusavyje šnekasi. Tai tam, kad nufilmuoti juos iš priekio, mums reikia, kad kamera juos filmuotų va šitaip. Ir jeigu kamerą mes pastatysime ant mašinos kapoto, ji pilnai užstos aktoriui, kuris vairuoja vaizdą. Ir tai bus nesaugus toks vairavimas. Tai tam, kad vėlgi būtų saugu, tada mes samdome tralą, kuris turi būti ne tas tralas, kur jeigu jūs ištinka nelaimė atvažiuoja. Tas tralas turi būti labai žemas, tam, kad kai filmuoji, neatrodytų, kad mašina yra aukščiau negu kad kitos mašinos aplinkui važiuojančios. Yra labai daug dalykų, apie kuriuos mes galvojam, filmuodami su automobiliais, kad tiek aktoriams būtų saugu, tiek būtų saugu visiems kitiems eismo dalyviams. Ir jeigu scenos yra pavojingos, tarkim, yra daug sudėtingo vairavimo, tai mes uždarome pilnai gatvę. Ir tada visos mašinos, kurias matote kadre, iš tikrųjų yra mūsų vaidybinės, o ne šiaip kažkas ten pravažiavo ir dėl to matėsi. Jeigu norim, kad mašina apsiverstų, yra statomos specialios kliūtis, pompos, ant kurios mašinai užvažiavus, ta pompa prasiskleidžia ir mašina apsiverčia. Yra irgi technika, kaip padaryti, kad mašina įvažiuotų į medį. Tai, žodžiu, kiekvienam triukui yra išgalvojama technika, kaip jį atlikti, kad atrodytų visiems įspūdingai ir visi sakytų wow, bet taip pat, kad būtų visiems aikštelėje saugu. Kaskadininkai sutarė, kad pavojingiausi triukai yra su ugnimi, o pasiruošimas ir atsargumo priemonės visada apgalvojamos iki smulkmenų. Sakykime, degimas. Degimas tai yra vienas iš rimčiausių kaskadinių triukų. Jam yra irgi, vėlgi, ilgai ir kruopščiai ruošiamasi,
Kaskadininkas, tas, kuris dega, turi labai puikiai žinoti, kas jis saugo, kaip jį dega, kiek jisai turi laiko galimybės degti. Mes turime tokius specialius rūbus, sakykime. Nei viena saugumo priemonė neapsaugo 100%, ne? Pas mus yra specialūs rūbai, kurie nepraleidžia karščio taip greitai, sakykime. Jis praleidžia be abejo ateinant laikai. Tada mes dedam ant savęs viršaus kitus rūbus, kurie ne taip greitai dega. Tada mes dedame specialų gelių, kuris turi ne tokį didelį karštį. Tada mes tepame savo veidą kitų dar gelių, kuris ne taip, jeigu ugnis mus pagauna, tai mes taigi taip nenudegam. Jeigu atliekamas triukas su ugnim, statomas dviejų skirtingų gamintojų gesintuvai, su vandens skuduras, kuriuo jeigu vienas nesuveikia gesintuvas, kitas nesuveikia, tai tada su šlapio skuduru mes uždengiam beliką automobilį, variklį, žmogų, beliką ir tada gaisras sustabdomas. Visa tai, triguba apsauga. Čia komandinis visų pirmo darbas. Čia nėra taip, kad individualus darbas, aš būsiu kaskadininkas, tu viską pasitreniruosiu ir padarysiu. Ne, čia komanda ir priklauso nuo paruošimo. Aktorė Gabija Siurbytė pasakoja apie paskutinį vaidmenį filme Man viskas gerai. Aktoriai teko vaidinti, kad skęsta ir gelbėjasi iš automobilio. Aš nesu kaskadininkė, aš esu aktorė ir daugelio dalykų aš nemoku. Bet tam, kad užtikrinti saugumą aikštelėje, kad aš iš tikrųjų nepriburbuliuočiau, o režisierius gautų tuos kadrus, kurių jisai nori, tai aš tam vaidmeniu ir tam skendimui ruošiausi iš anksto, su vienu iš kaskadininkų, repetavau, mokiausi baseine, kaip išbūti ilgesnį laiką be deguonies, kaip dalintis deguonį. Yra tokie buteliukai deguonies, nežinau, kaip jie vadinasi tiksliai, tai kaip vat, su to tokiu mažuku, pailgu buteliuku greitai iš jo įkvėpti deguonį, kai jo pritrūksta po vandeniu, kaip jį pasidėti tą buteliuką, kad jisai ten tam vandenį ten nenuskristų, kur nereikia. Tai tai buvo nemaža repeticija ir po to, aišku, filmavimo metu irgi kaskadininkai mane prižiūrėjo, nes mes filmavome tokiame specialiame baseine, paviljone. Į tą baseiną buvo nuleista mašina ir aš buvau įsodinta į tą mašiną po vandeniu su uždarytom durim ir su labai daug svorių. Saugumas ir apsaugos priemonė svarbiausia, sako aktorė. Ji teigia, kad yra daugybė schemų, ženklų ir pasiruošimo, norint užtikrinti aktorių ir kaskadininkų saugumą per filmavimą. Va visa sistema ir sistema, ką aš turėčiau parodyti, jeigu aš blogai jaučiuosi ir ką parodyti, jeigu aš gerai jaučiuosi. Tai tikrai buvo labai smagus filmavimas. Buvo atvažiavęs specialus operatorius iš Švedijos, kuris dirba būtent po vandeniu. Speciali kamera, specialios apšvietimo lempos, tam, kad jeigu jos įkristų į vandenį, irgi neatsitiktų nelaimę, ta prasme, joms įkritus, jos ten greitai atsijungia ir tada elektros srovė vandenyje neatsiranda. Mes iš tikrųjų netgi tą baseiną pylėme žvyrą, tam, kad tikrai atrodytų kaip upės dugnas. Iš tikrųjų, tai aišku, yra pavojinga, čia vienareikšmiai, tik tai tas pavojas vėlgi vieną kartą būna didesnis, kitas tik mažesnis, triukas triukų nelygus. Vėlgi nuo pasiruošimo labai daug kas priklauso, nuo patirties, nuo yra dabar techninių dalykų daug yra, kur aplengvina mums gyvenimus. Tie vadinami tie blue green screenai visi, kur padeda truputį tie kompiuteriniai dalykai viską parodyti tikroviškiau ir sumažinti rizikas iki minimumo. Daugelis garsių Hollywoodo aktorių turi savo kaskadininkus dublerius, o kai kurie jų atrodo kaip tikslios aktorių kopijos. Verta didžiuotis, kad turime aukščiausio lygio kaskadininkų, kuriuos žino ir vertina visas pasaulis. Lietuvos kariuomenės specialioji technika – moderni, efektyvi, patikima. Ja valdantys kariai – tikri savo srities profesionalai – vairuotojai ir remontininkai. Jeigu artilerija yra karo dievas, tai vokiška savaeigė haubica PZH-2000 yra geriausias jo kūrinys. Beveik 60 tonų sveriantis šarvuotis gali važiuoti 60 km per valandą greičiu. Pasižymi puikiu manevringumu bei šaudymo sparta. Haubicos sviediniai gali sunaikinti taikinius net už 30 km. Dažnas paklaus, kam tokiai sudėtingai karo mašinai greitis ir manevringumas. Nu,
užimam šaldymo pozicijas, iš jų atliekame šūvius ir kuo skubiau pasišaliname, jog negautume atsakomosios ugnies. Labai greitai galim pasišalinti, realiai tai reikia prikabinti vamzdį ir mes galim palikti ugnies pozicijas, tai užtrunka apie 10 sekundžių. 5 karių ekipažui vietos savaeigėje haubicoje nedaug, tačiau šaudyti ir valdyti šarvuotį nesunku. Haubica, jeigu viskas veikia automatiniu būdu, neturime gedimų, tai fizinės jėgos praktiškai nereikia, viskas veikia automatiškai. Viduje nesijaučia didelės atatrankos, kadangi pačios haubicos svoris yra didelis, tai truputį susiuboja ir viduje to smūgio mes nejaučiam. Pagrindinės smūgis eina į priekį nuo vamzdžio ir į šonus. Haubica vis dėlto neprabangus limuzinas, komforto tikėtis neverta. Kitas dalykas – karių saugumas. Vokiečių konstruktoriai ir inžinieriai sugebėjo nuo įvairių grėsmių apsaugoti šarvuočio ekipažą. Įgula jinai visą laiką yra apsaugota ne tik tai nuo priešo ugnies, bet taip pat ir nuo branduolinio arba cheminio užterštumo. Įgula gali praktiškai gyventi panzerhaubicoj tada, kada aplinkui vietovė yra užteršta cheminėm medžiagom, biologinėm medžiagom arba branduolinėm medžiagom. Beveik 60 tonų sverinti monstrą gena 8 cilindrų, 1000 arklio galių, 25 litrų dizelinis variklis. Toks karinis kūrinys ganėtinai rajus. 400 km ridai reikia 1000 litrų dizelino. Labai priklauso nuo grunto, nuo kelio dangos. Kaip pavyzdys, maksimalus greitis asfaltuotų kelių būtų apie 67 km per valandą. Jeigu važiuojam poligonų žvyru, galėtume pasiekti apie 60 km per valandą greitį. Jeigu smėlio žymiai krenta, tuomet greitis, kadangi svoris grimsta ir būtų apie 40 km per valandą. Šiuo patikimu ginklu sėkmingai naudojasi ukrainiečiai. Jis gerokai efektyvesnis už priešo naudojamas mobilias artilerijos sistemas. PZH-2000 buvo viena iš pirmųjų haubicų, kuri pasiekė Ukrainos kariuomenę ir kuri naudoja. Tai Vokietija buvo viena pirmųjų apskritai, kurie pateikė tokią kalibrų ir sunkumų ginklus. Vokietijos gamintojai projektuoja ir bando naują savaeigių haubicų amuniciją. Nauji šaudmenys privalo gebėti naikinti taikinius 75 km nuotolyje. Rusų vikšrinės haubicos šūvio tolis apie 45 km, bet tai ne vienintelis skirtumas. Mes sakom 155 mm pas mus, o rusai sako, kad pas jo 152 mm. Čia yra skirtumas matavimo. Bet taip, rusai turi, tačiau pažymėtina tai, kad pas rusus nėra nei kompiuterinio valdymo tokio kaip vokiškose haubicose, nėra tokio balistinio kompiuterio, kuris gali apskaičiuoti kaip vokiškose haubicose. Taip pat nėra tokio ir tikslumų šaudimo, ir vamžiai rusiškų haubicų dėvisi gerokai greičiau. Nekalbant apie variklius, važiuoklį, vikšrus ir kitas rusiškų haubicų dalės ir jų kokybę. Net moderniausia technika sugenda, įklimsta bekelėje. Techniniai pagalbai teikti naudojama vokiška šarvuota evakuacinė mašina Bergen Panzer arba tiesiog tankas be patrankos. Be ekipažą sudaro tai žmonės, tai yra vairuotojas, skyriaus vadas ir gale sėdi remontininkas, mechanikas, ėmi pagal poreikį, kokią transporto techniką sugedo. Jeigu panzerhaubicas sugedo, ėmi panzerhaubicas remontininką, jeigu šarvuotis, tada šarvuočio ėmi mechaniką. Jisai toks kaip ir pakeitinis jisai pas mus. Šis vikrus 45 tonas sveriantis šarvuotis velka gerokai sunkesnė už save techniką. Pavyzdžiui, 60 tonų sveriančią savaeigę haubicą jis vilko net 10 km. Teko vilkti gal apie 10 km haubicą, kuo puikiausiai jautėmės. Nes kada velki, jis nejaučia to labai pasipriešinimo. Tik tai tokia pradžia būna sunkesnė, kol iš vietos pajudi, o po to viskas gerai. Nes vis tiek greitis yra ribotas velkant. Tai užtenka tas galios pilnai variklį. Yra kranas, skirtas kiloti vat, svorius. Mes galim atvykę į vietą, pavyzdžiui, panzeriui iškelti variklį. Kovos sąlygom galim vietoje atsivežę kitą variklį. Čia pas mus dedasi dar yra papildomas stalas, ant kurio dedasi variklis pakeitinis. Pavyzdžiui, jeigu haubica sugedo kovos lauke, mes atvažiuojam. Ir vietoj galim pakeisti jai variklį su šito kranu. Bet jisai ne tik variklių, jisai bet kam, bet kokį svorį kelti yra skirtas. Gali kelti iki 20 tonų gervių. Vokiečių karinės technikos konstruktoriai
inžinieriai gerokai palengvino remontininkų darbą. 5 tonas sveriantys savaeigės haubicos PZH 2000 variklį su pavarų dėžė iškelti iš kėbulo vieni juokai, sako seržantas Artūras Riauba. Esam rekordą padarę ar per 15 minučių pratybų metu į kitą variklį dėję. Tai čia nėra sunku, čia yra taip viskas sukurta, kad kuo paprasčiau, kuo būtų kuo greičiau. Realiai greičio dėžė su varikliu yra sujungti 4 svarstys. Ir vienas svarstas prieini greitai atsakį, pagalbinius, tik tai va detalės, nuimi, atjungi viską, vėl greitai sujungi ir viskas sudėdi, vėl gali važiuoti. Bet aišku, turi turėti tada tą stalą lauke, o jeigu esant lauko sąlygom, galim turėti iš karto atsarginį variklį. Haubis atvažiavo, atsakėm greit visus varžtus atsakom, įdedam kitą variklį, greitai ant greitų jungčių, va kaip greitos jungtys yra, jos sukinėjasi arba ant hidraulinės. Viskas sujungi ir viskas, paleidė toliau. 1000 arklio galių variklis su automatinė transmisija tvirtinamas prie šarvuočio gan paprastai. Užtenka nesudėtingų įrankių ir žinių. 19 paprastas raktas, kaip sakant, toks sukimas, tas lengvai sukis į dūminis įsispiria ir tiesiog sukam. Šiek tiek panašu į formulės lenktynių techninio aptarnavimo boksą, tik čia svoriai ir dydžiai netie. 8 cilindrų, 2 turbinų. Turbinos iš tos pusės yra didelės agregatai. Ten yra pasvariklis, kūro filtrai, turbinos, oro padaimimai, čia oro filtras statosi. Čia gaunasi jau pilna šitą visą pusę, yra greičio dėžė, pusė automatinė. Variklio kompo su greičio dėžės kompu, jie yra būdų susiję irgi taip pat. Tepalų telpa apie greičio dėžę, apie vienam kartu aptarnavimą apie 100 litrų. Greičio dėžės variklio apie 80. Aušinimas kišiai? Antifrizas, arba ir jisai yra šiaip aušinamas pats savi tepalu. Užkaista jo yra, jeigu normali temperatūra, tarp 100-110. O jeigu šiaip ideali, tai būtų iki 100 variklio temperatūra. Užgesinimo metu apie 90 turėjo laiko palaukti. 60 tonų savaeigė haubica Lietuvoje asfaltuotais keliais važiuoti negali, todėl jos pervežimui naudojamas specialus Mercedes-Benz Zetros vilkikas. Dabar bendra masė yra apie 80 tonų. Ši platforma gali transportuoti sunkią techniką, tokią kaip tankas ar kita karinė technika, kuri sveria daug. Tai ją galima susižeminti, kad jinai būtų žemiau, kad būtų paprasčiau užvažiuoti. Nusileidžia šitos kojelės, kuriomis gali užvažiuoti. Ir taip pat sukinėjasi ratai sukant vairą, kas padeda labiau išsukti transporto priemonę, kadangi jinai yra ilgesnė, 22 metrų negabaritinis transportas. Taip pat įsiskleidžia papildomi šonai, ant kurių užsideda lentos, kad galėtų platesnė transporto priemonė užvažiuoti. Vilkiko pakaba klasikinė, lingės, mechaninė 16 pavarų greičių dėžė, paprastas ir patikimas variklis. Variklis yra padarytas primityviai, paimtas modernus variklis Mercedeso, bet įdėta mažiau elektronikos, jis yra 6 cilindrų 430 arklio galių. Lietuvos kariuomenė logistikos reikmėms naudoja kitą vokišką sunkvežimį Mercedes-Benz Arox. Jo unikali hidraulinė krovimo sistema leidžia pasikrauti 16 tonų krovinius. Vilkikas turi 8x8 barmų ratų sistemą. Su blokiruotėm galima susraginti visus 8 ratus, važiuoti bet kokią, galima sakyti, danga, žiemą ar sniegu, ar tiesiog poligonė, purvu, jis tikrai kyla į bet kokias kliūtis. Tuo pačiu, čia yra automatinių greičių dėžė 16 pavarų. Variklis Euro 3 standartas, 12 litrų. 6 cilindrų. Jeigu ne kabinos viršuje anga kulkosvaidžiui, šis sunkvežimis labai primintų vadinamąjį civilioką. Visos rodytos karo mašinos vokiškos. Karo technikos eksperto klausiu, kodėl? Vokietija vienintelė Europos šalis, kurie būtent ir vystė tankų gamybą. Jeigu mes pažiūrėsim į Italiją, tai tankų gamybą jie sukūrė vieną tanką ir sustoja. Jeigu mes pažiūrėsim į prancūzus, kuriems ypatinga didelė atsakomybė tenka už Afriką, tai jie pagamina irgi savo tanką Leclerc ir sustoja, tai vokiečiai vis vystė naujai savo Leopardas ir išvystė. O kalbant apie švedus, jie išvystė nutraukė tankų gamybą.
Todėl, kalbant apie Vokietiją, tai yra ypatingai gilios karinės technikos projektavimo ir gamybos tradicijos. Tai yra aukštos klasės metalurgijos kombinatai, kurie gali išlieti metalą į plieną ir panašiai. Tai yra aukšto lygio elektrooptika, kurie gali taikiklius tinkamus padaryti. Ir aukšto lygio radioinžinieriai arba elektronikos inžinieriai, kurie gali tai sukurti. Tai aš manau, tam, kad suprasti, kuri technika yra geresnė, tiesiog reikia pasižiūrėti, kokią techniką naudoja pažangiausias pasaulio valstybės.